Ir tada kažkas bus čia dar, tipo... Nu, pažiūrėsim, aš pas nežinau, iš tikrųjų, kas bus, sakė, kažkas bus, o kas... Tai tiesiog, va... Neskubi dar namo, ne? Super. Prisimenu, man tada buvo 6 metai. Ir 5-6 metai tuo metu mes kieme žaisdavom futbolą su bendramžiais. Ir, nu, mama, aišku, tai matydavo. Ir bet šito momento nepamenu, ar mama pasiūlė, ar kaip tai atsitiko, bet nusprendėm, kad aš noriu lankyti futbolą. Ir vat atsimenu vat, tuos žingsnius, kai su autobusu važiavom ir prie pat Žalgirio stadiono įėjimo vartų, aš labai jaudinęs galvoju, priims, nepriims, ašgi čia, nu vėlgi gal tada buvo tokie pamąstymai, kad ašgi vat čia kažkaip ir tos rankos nėra, kaip čia bus. Bet pamenu kažkaip, vat, iš tikrųjų, mintyse, o, tik dievuliau, nu, tik padėk man, nu, pradėt lankyti futbolą. Jis užaugo su sportu. Sportiškas, nežinau, vaiką, jokauja į kaimynus, kaimynų nebuvo tokių. To labiau, kad ir aukštas, ir ūgių, ir toks. Na, aišku, mes norėjom, kad jis sportuotų, kad save atrastų kažkur, kad panaudotų savo jėgas kilniam tikslui kažkokiam, o ne... Nes judrus toks buvo visą laiką, jisai toks... Buvo įvairiausių minčių, į kokį sportą, nes kaip be rankos vis tiek. Kažkas darbe, atsimenu, pasakė, kad kažkokiam ten neatsimenu, ten sąjungui kažkokiam futbolo komandą žaidė be rankos. O tai tok mintis gundanti buvo ir iš pasikalbėjimas su žmona nuvedė. Ir priėmėm, nu jo, Tai va. Žinau, kiek žaidėjai žaidžia, kas yra nuošaliai ir kas yra ten kažkokie tai dar dalykai. Nu viską žinau, išmokino. Reabilitacijos centre. Aš mokiausi internetinio puslapio kūrimo, o Ernestas laikė teisės tenais mokėsi. Kažkaip pradėjom žiūrėti vieną kitą, vat ir prisižiūrėjom. Jam labai gerai sekėsi ir aš mačiau, kaip jis užsidegęs ir, nu, to prasme, tai buvo jo stichija. Gyvenam tokį pat gyvenimą, kaip ir visi kiti. Ir tai yra įprasta, normalu, ten kažkur taip pastumti, padėti, pakelti, panešti. Tiesiog tai yra įprastas mūsų gyvenimas ir nežinau kitaip, kaip galėtų būti. Pas mus krepšinis užgožė viską. Jo, visas sporto šakas. Vien krepšinis. Aišku, gerai, kad... Kažką reikia, žiauriai reikia keisti tam futbolę mūsų, nežinau. Toks judrus labai jis buvo, tikrai vijodavo kai kas. Pirmą kartą aš jį pamačiau, bet besimušinti taip aršiai. Dėl kojus susimušė, dubingis jau žinėdavo, ir jis tam, bet dėl kojus tam nežinau. Bet taip žiauriai, nu, aršiai mušėsi. Dėl ko, nežinau dabar tikrai. Bet buvau labai nustebęs, kad jisai taip, nu, ir tas toks skambesnis buvo, aukštesnis, ir jis ten jį nugalėjo, nu, ten, kol aš jau pribėgau, jau buvo viskas baigta. Čia, man atrodo, iš gretimo namo užlaužęs buvo, nu, kaklą, ta prasme. Kaklą užlaužė, nu, tai visai, tipo, nieko negaliu padaryti, bravo, negi galiu, tada ranką nusiemi ir pradėjau jam per galvą daužyti, tada paleido. Nu, jo, kažkaip. Tai šiaip supratęs, šiaip, nu, esu ir praskėlęs ir galvą atsimenu, nu, manęs vis teikinai tokia, taip pat to ir pats buvau išsigandęs, nu, tipo, blambački. Čia kažkaip, jo. Bet šiaip, nu, protezas toks mano, kaip, nu, slaptas ginklas. Kaip aš džiaugiausi, kai išėjo modelis būt su beraištuku, žinai, nereikėdavo tada prašyti, žinai, davai, žiūrėš batų, žinai, nes tipo, blamba. Jau reikia išbėgti aikštę, žinai.
mums svarbiausia. Ir štai šitas dalykas. Alio. Būsiu varžybose, tai perskambinkit už kokios valandos. Tvarkoje, ačiū. Pašnekėjom, vadinasi. Tai čia nuo balandžio mėnesio aš kai pradėjau vaikščiot, žinai, be rankos. Tai kažkaip, tai va, pusmetis praktiškai. Tai dabar užsidedi ir blemba kažkas, vat kažkoks svoris, žinai. Bet nieko. Kiek rankas sveria tavo? Geras klausimas. Šiaip tipo pagal tikrą ranką daro, nu kažkaip, tai... Pažiūrėk, kyla sveria? Ne. Nesvers? Nu tai kokie puskilį gal. Nu irgi žinai, kad nebūtų per sunku vaikščiot. Galim šitą... Pasijokti iš savęs, žinai, nu neverkšlenka, tipo kaip yra blogai, bet... Tipo, prisiminus vieną epizodą iš žiemos lygos varžybos. Čia, aišku, termo maikutė aptemta, nesimato, kad aš be rankos. Bėgu, aišku, čia suprakaituoja, man čia atsipalaiduoja. Susidūrimas, nu ir maždaug vaizdas toks... Tipo, ranka krenta ir jisai vargšas perbala visas ir pradeda drebėti. O aš toks, tu blemba, atsargiau kitą sykį, užsideda ir nubėgu, žinai. Blemba, nu tai aišku, mūsų iškiai tai žvengdavo, bet žmogus, kuris pirmą kartą pamatęs, tai nu ne kažką. Bet nu, kaip ten sako, life is life. ir daug kas sako, tai kada į olimpiadą? Tai sakau, ne į olimpiadą, sakau, į paralimpiadą. Ai, nu tai jo. A tai kada ten? Tai sakau, 20-ais. Ai, tai 20-ais. Ir tai būna netgi tam pačiam žmogui. Tai kada jau ten? Jau dabar? Ne, sakau, taigi dar sekantis metai atranka ir tada 20. A, nu okei, sakau. Nu tai taip įvairiai būna, žinai. Įvairiai. Labas, Eri. Nu ką. Aha, su man tu atvarėt, labas. Nu, truputį, jo. Sveikas. Nu, ką, prisiminėjai jaunas dienas? Nu jo, dar ir taip nesenas. Tai va, žodžiu, čia pirmas mūsų žaidėjas pelnė 100 įvarčių. Taigi čia legenda, prašau mylėti ir gerbti. Aš jaunuolis. Transformavosi iš mažo futbolo į... rimtesnį truputėlį dalyką, kur reikia su savim kovoti, ar ne? Jo. Čia komandinis žaidimas. Draugai paves ir... Ir alia oliu. Tai šaunu iš Jau tipo, koročio, įmušė 500 įvertą. Ir tipo, ne, aš įmušė jį. Biškį jaučiau nusivylimą. Bet, kaip sakoma, džiaugiuosi vis tiek už komandą. Nu ir tikiuosi simboliškai va išėti kelių minutų. Bet jaučiu nusivylimą šiek tiek tokį. Nu, prakaitas išmušė. Tu sakai mylėsiu, nesvarbu ką.
Центр, Дима, центр, бери вот. Может, ниже, ниже. Да ты кайф, тут там тех лаксты. Забыл, как это? Не. Нарел тих трупути. Kaip sakoma, ne įvartis visada svarbiausia, žinai, o rezultatyvus perdavimas. Ką ir pavyko padaryti. Jau neaukumo jausmo nebėra, nesilėjau į komandą, viskas ok. Tik to ir truko. Jausmas ofigenas. Bet triatlonas labiau kabina iš tikrųjų šiuo metu. Nu, kad ir kaip skaudu širdelį, būtų tai pripažinti, bet taip yra. Visada gali spėti, žinai, kai sugrįžti į futbolą. Nu, į triatloną, į profesionalų lygį, nemanau, kad žinai, bet kada gali grįžti. Kaip sakome, žinai, laikrodis, tik tak, tik tak. O, šiandien jums 35. Jau, žinai. Talentų neprarasi. Ne, nu, talentų neprarasi. Jau su amžiu bėgioti nereikės, tiksliai tik tai žaisti. Nu. Dar nedaug. Jau išlašėja. Būna, žinai kaip. Pribėgioja, jis prakaituoja labai. Ypač vasarą, žinai. Ir tada, žinai, sakai, gal kam sultinuko. Taip, žinai. Bajeroj, pastoji bajeris. Visas gyvenimas kaip bajeris gauna, žinai. Kažkur rimtas pabūni, kažkur bandai kažką jokais praleisti. Bet dažniausiai aš kaip sakau, jeigu, nu, Davai, zavili. Pozityvus nebūti gyvenime. Nu, tegu daugiau pozityvus negu atvirkščiai. Tai toks tas ir gyvenimėlis, žinai, tada bus toks niurus pilkas. Viskas? Viskas. Dalyvavęs olimpiadai, ar grįši vėl į futbolo aikštelį? Na, sunku pasakyti. Iš tikrųjų, planų dar pažaisti futbolą tikrai yra. Po paralimpinio, ne žaidinio. Bet yra iš tikrųjų dar daug kitokių kilnių tikslų, apie kurios dabar dar net nešnekėsiu, nes nu, dar yra laiko, tai, kaip sakoma, yra planų. Supratau, ačiū labai, pokalbį. Ar ne? Taip. Kada tavo olimpinės? Paralimpinės. Tai 20 metais. Tai dar truputį laiko yra, žinai. Tiesiog daugiau darau, mažiau šnekų.